Sveiki! Ar kada nors pagalvojate, kad namuose galite lavinti kalbą su paprasčiausiais žaislais? Šiandien aš jums parodysiu porą pratimų su šakliaisiais kamuoliukais, nes tai puikia multisensorinė priemonė. Kartais geriausias logopedinės priemonės lavinančios kalbą slypi vaikų žaislų dėžėje. Taigi žiūrėkite, kokias užduotis jums parašiau ir lavinkite kalbą kartu. Visų pirma, pradėkite nuo metimo ir pagavimo teisingo išmokimo. Pradžioj viena ranka kamuoliukui nenukrentant 10 kartų, tada kita ranka. Kai pradėsite žaisti su kalba, galėsite keisti rankas arba keisti kamuoliukų judėjimo kryptį ir įvairias variacijas kartu su kalbos žaidimais. Taigi, pavyzdžiui, pradėkite nuo pasakos atpasakojimo arba ritmingo eilėraščio, išlaikant tam tikrą ritmą. Pavyzdžiui, mano batai buvo 2, vienas dingo nerandu. Toliau, kiekvieną kartą kamuoliukui atsimušant į grindis, galite vaiko paprašyti pakartoti žodelius iš tam tikrų temų. Pavyzdžiui, tik tai daržovės, tik tai vaisius, tik stalo įrankius ar naminius gyvūnus. Pavyzdžiui, šuo, katė, karvė, gaidys, višta ir taip toliau. Įsivaizduokim, kad šiuo metu mokotės tam tikro garso, pavyzdžiui, garselio š. Tai įtvirtinkite jį namuose, prašydami vaiko sakyti žodelius tik tokius, kurie prasidėtų š garsu. Pavyzdžiui, šuo, šokdynė, šiaudelis, šaka ir taip toliau. Galite įtvirtinti garsus kalboje ir taip pat lavinti vaiko atmintį. Jūs parodote, o jisai pakartoja. Pavyzdžiui, garselis r. Ra, ra, dra. Pakartoja ir judesi, ir skiemenukus. Galite mokytis skiemenuoti žodelius. Pavyzdžiui, primenant vaikui, kad pirmąjį žodžio skiemenį mušame dešinę ranką, vidurinį žodžio skiemenį kairę ranką, o paskutinį žodžio skiemenį abiejomis rankomis. Pavyzdžiui, ma, ši, na. Ir taip toliau. Keičiat rankas, keičiat ir kategorijas. Pavyzdžiui, dešinė ranka, kai mušame, sakome gyvūną, o kairė ranka, kai mušame, sakome spalvą. Pavyzdžiui, žirafa, geltona, dramblys, pilkas ir taip toliau. Vaikui mušant kamuoliukus į grindis tam tikrų ritmų arba tam tikromis jų judėjimo variacijomis, vaikas žiūri, stebi, ką jūs rodot ir pakartoja, bet ne tik judesius, tačiau ir pabaigia jūsų pasakytą sakinį. Rodau pavyzdį. Katė sako, ką? Vaikas jums atsako. Katė sako miau. Toliau. Višta deda ką? Vaikas jums atsako. Višta deda kiaušinius. Lavinkite vaikų kalbą žaismingai ir pasitelkite savo fantaziją. Aš tikiu, kad jums pavyks kalbą lavinti ne tik sėdint prie stalo.